Zdarova, chebra, prieš jūs šiandien stovi tikra legenda, visų pacanų svajonė – kosminė slyva. Išėjo gauti pizdėt bahūrišką variantą. Čia yra viskas, ko reikia. Čia yra tiesiog kvintesencija pantov. Feisas, 3 litrai, M-pakas. Ko žiūriu, blėt? Karoč, kai rajoną su tokia prilėksi, visos mielkos bus tavo. Labas, gražuolė. Sės gal pravešiu? Varyk iš čia, ubagė. O, kokie batukai. Čia kai ant Efkės babkių nėra, tai nus ratlankis, blėt, nuo Efkės paėmė. Ir po to dainuoji bahūrams, kad jie stiliaus, blėt, nesupranta. Tutorials, kaip teisingai sėdėti slyvui. Pirma, mes turim nusistatyti kėdę. Tai dropinam ją į pačią apačią, kad mūsų akis būtų skydelio lygi. Dedam ranką ant vairo ir rodom visiems savo gariūnų katiliukus. Dedam alkūnę ant porunkio. Susisukam, kad nežiūrėt nahui tą langą, ten, blėt, neįdomu žmonės važiuoja. Ir viso. Dar idealiai, jeigu be važiuotume, mes paimam ragelį ir jungiam visokias pacanskas dainas. Jeigu jums bahūrai pasisekė ir sugavot slyvą su Rekaro salonu, tai čia yra special vieta cilgių pakeliai. Arba jeigu nebijot būti išvadinti rajonais pidarais, galima įmest čia elektronikę arba aikosą. Sėdėti teisingai išmokom, bet taip sėdėtami tai nepašersim. Žodžiu, kai jūs įkanda šaškę, reikia teisingai tai reaguoti. Greit pašokom 2 rankom už vairą ir pagnalė, karoči. Jis turi galios, nušluoti stulpą, reklamos stendą ir stotelę bembas, plius alkoholis, įvykio vietoj, stabdį mašinės ir detalės bembas, ant šono guli, mentų mergatkės, ugniagesiai su gesintuvais klyksmas, žiežirbos pjūklo, mes nerealūs. Už vairų jauties kelių erelis, kreditinių tačkių baudėjas. Po kapotu pas musgi bagapodobnai 3 litrų dizelis M57, išduodantis 102 kW. O po čypo, tai vapšė. Ką čia pastavė per 2 litrį šūdas? O, mašina, vakar pas Valerą buvau, 2,5 kW užčipavo, na. Ką čia pisi protą? Buvai ant stendo? Nebus net kilovatą. Ne, blėt, čia, na, kad netiki, blėt, pacanas žodis, na, 2,5. Ne, hebra, nu čia tikrai svajonių mašina. Pažiūrėkit, M vairas, didelis cėlikas. Aišku, nahu jisai šiandien reikalingas, aš nesuprantu. Nu, bet yra, o. Šildomas, Rekaro, kožinis salonas, juodos lūbos. Blėt, bahūrai tikrai už tokį nepizdavos. O jeigu ir pizdavos, tai prigrasinsim rasborkiam, mesgi pacanai. Ką reik? O turite žvakių pakaitinimo relė? 100 eurų. Bliot, brangu. Tai eik, na. Na ką, hebryte, laikas baigti su šito visų maskaradu. Noriu pasakyti, kad slyva BMW E39 tai tikrai kultinis automobilis ir labai gaila buvo žiūrėti, kaip savo laikais tie visi bahūrai, tas visas kontingentas sugadino šio modelio vardą. Dabar jau pradedu pastebėti, kad slyvos vietą užima Batmanas po biškį, o slyva jau artėja prie raritetinių automobilių ir artėja biškį jau prie savo tėvo BMW E34. Šiaip nežinau, ar jūs pastebėjot, bet kažkaip rečiau atsiranda keliuose nudroštas slyvas. Na ir šiaip, keliuose jau biškį rečiau jų pamatau.
Tai toks jausmas, kad laikas bėga ir jo, kaip sakiau, jos vietą užėmė Batmanas. Ir jūs prikinsė, kokį furorą kažkokiais 2000-aisiais šitą mašiną padarė autorinkui. Ta prasme, aš nežinau, čia tais laikais buvo kažkoks nepasiekiamas lygis. Čia dabar mes galim žvengti šito visko, bet kažkada tai tikrai buvo wow automobilis. Šituo video aš nenorėjau nieko įžeist, norėjau tiesiog jums pakelt nuotaiką ir tikiuosi, man tai išėjo. Tad ačiū už dėmesį, dėkit laikus, dėkit dislaikus, rašykit komentarus ir laukit sekančių video. Čia pisi protą.